Šiandien žiniuose matysite. Artimiausių metų bus pradėtos tvarkyti šiauliečių pamėgtos ežerų pakrantės. Renovuojamai mokyklai pradėjus ieškoti papildomų ko ne 2 milijonų litų, kilo skandalas. Advokato padėjėjai atstovaujantys skyrybų bylą apkandžiojo nepatenkintas bylos dalyvis. Labas vakaras, jūsų dėmesiu, kaip įprasta tokiu metu žinios. Šiauliuose jau artimiausių metų bus tvarkomos daugiausiai lankytojų sutraukiančios ežerų pakrantės. Prie Talkšos ir Prūdelio bus tiesiami nauji takai, rengto žaidimo aikštelės, apšvietimas numatyta renovuoti ir gelbėjimo stotį. Šiaulių savivaldybė pasirašė sutartį su statybininkais dėl 2 ežerų prieigų sutvarkymo. Jau artimiausių metų darbai turėtų prasidėti Prūdelio paplūdimio zonoje ir prie Talšos pietinės pakrantės. Prie Talšos ežero pagrindinis, kas bus įrengta, bus įrengtos 5 aikštelės petankės žaidimui žaisti. Bus nutiesti keliai, įrengtas apšvietimas, suoleliai, šiukšliadėžės. Sutvarkyta visa pietinė ežero infrastruktūra taip, kad gyventojai galėtų ateiti, pailsėti, pažaisti petankę, tiesiog pasimėgauti. Konkursus dėl abiejų šiauliečių pamėgtų pakrančių sutvarkymo laimėjusi bendrovė darbus turi atlikti per 4 mėnesius. Rangovai sako suprantantis, kad teks dirbti vasarą, tai yra tuo metu, kai prie vandens telkinių rinksis daugiausiai žmonių ir žada kuo mažiau trukdyti poilsiaujantiems. Ypatingą dėmesį atkreipsime į tai, kad mes nesutrukdytume poilsiautojų srautui, kad galėtų šitie, ypač Prūdelio zonoje, kad galėtų jis funkcionuoti, neatsižvelgiant į tai, kad bus vykdomi pastato rekonstrukcijos darbai. Pagal sutartis numatomų darbų prie Prūdelio vertė apie 500 000 litų. Didžioji dalis sumos skirta senosios gelbėjimo stoties remontui. Pinigai nemaži, ne itin įspūdingam statiniui. Gelbėjimo stoties pastatas yra paveldo pastatas, tai iš tikrųjų išaugina kainą ir čia ne tik pastato rekonstrukcija, yra ir šilumos punkto įrengimas ir atvedimas, nes šiuo metu ten yra tik tai sienos ir daugiau nieko. Darbai abiejose ežerų pakrantėse kainuos apie 1 200 000. Didžioji dalis 1 000 000 litų skirta iš Europos Sąjungos fondų. Likusius pinigus turės rasti savivaldybė. Vitalis Lebedis, Mindaugas Ružė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šalyje didžiulį ažiotažą sukėlęs inicijuojamas šeimos politikos pagrindų įstatymo projektas aptartas ir Šiauliuose. Mūsų mieste lankėsi socialinės apsaugos ir darbo ministras patikino, kad opozicijos ir visuomenės kritika nepagrįsta. Esą kol kas projektas tik rengiamas ir bus siekiama, kad priimtas naujas įstatymas būtų teisingas. Šeimos sąvoka įstatymuose apibrėžti užsimojusi socialinės apsaugos ir darbo ministerija visuomenėje sulaukė nemažai kritikos ir prieštaringų vertinimų. Šeimos politikos pagrindų įstatymą, kuriuo siūloma įtvirtinti, kad šeima tai sutuoktiniai su vaikais inicijavę politikai tikina, kad kol kas baimintis ir prieštarauti tokiems planams nėra ko. Šiandien Šiauliuose lankėsis socialinės apsaugos ir darbo ministras patikino, kad projektas dar tik rengiamas, dar tik ginčijamasi ir dėl sąvokų, ir dėl paties įstatymo turinio. Todėl ir jokių minusų išvelgti esą nėra kur. Specialistai iš tikrųjų derina įstatymo projektą, derina sąvokas ir atsakymai, kodėl, kaip ir kas natūralu, kai jau vyks diskusijos iš pradžio vyriausybėje, be abejo, po to jau ir Seime, kadangi įstatymo leidėjas yra tautos atstovybė, žmonių išrinktas parlamentas ir priima sprendimus, taigi dar tikrai reikia didelį kelio gabalą, kaip sakoma, nueiti iki to, kai jau konkretus įstatymo projektas bus parengtas ir diskutuojamas. Šeimos politikos pagrindų projektą teikianti socialinės apsaugos ir darbo ministerija teigia, jog jis parengtas siekiant apibrėžti šeimos politikos pagrindus. Juo siekiama užtikrinti aiškesnes šeimos teisės, mat iki šiol įstatymuose šeimos sąvoka nebuvo apibrėžta. Ministro įsitikinimu svarbiausia yra sukurti struktūrizuotą sistemą, kad naujas įstatymas būtų kuo aiškesnis ir naudingesnis. Nuoširdžiai esu šalininkas to, kad būtų kuo daugiau tariamasi, diskutuojama ir ieškoma visą apriepenčių sprendimų, net ir kai kalbame apie sąvokas, na vėlgi vien tam, kad nepamestume iš tikrųjų ir kelio, kaip sakoma, dėl ta kelio ir kad ta kryptis, kuria mūsų valstybės politika ateityje bus formuojama, kad būtų pakankamai aiški ir kad niekas neliktų už borto arba šalikeliai. Kita vertus, dar 2008 metų Seime patvirtintoji koncepcija
šeimos politikos. Na, vėlgi yra vienas iš tų kelrodžių arba vienas iš riboženklių, į kurį atsiremdami mes toliau ir projektuojame. Šeimos politikos pagrindų įstatyme be savokų apibrėžimo ir pagrindinių principų, kuriais remiantis turėtų būti vykdoma šeimos politika, žadamas teikti naujas šeimos politiką formuosiančias atskiras institucijas. Tarp institucinė šeimos politikos komisija, visuomeniniais pagrindais veikiančia nacionalinė šeimos taryba, šeimos tarybos savivaldybėse. Ministro įsitikinimu tokios tarnybos kryptingiau pasirūpintų šeimos politikos klausimais. Viktorija Grušaitė, Silva Šimkevičinė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Šiauliuose dėl vienos miesto mokyklos renovacijos kilo skandalas. Tarybos narys išsigando, kad mokyklos remontas atsieis tiek, lyg būtų remontuojami rūmai. Savivaldybės klerkai sako, kad sąmatą suskaičiavė pagal spėjamą kainą. Šiaulių miesto tarybos narys sako apstulbęs, kai išgirdo, kad antram vienos mokyklos remonto etapui, tai yra vidaus apdailos darbams, prašoma papildomai kone 2 milijonų litų. Politikas sako įtariantis, kad kainos dirbtinai sukeltos. Pamaniau, kad tokie pinigai, kai yra imami iš miesto biudžeto, kad jie turi būti pagristi. Tai yra 1 800 000. Prie 4 su virš milijono, tai gaunasi virš 6 milijonų mokyklos renovacija, kuri praktiškai tai nėra toks labai skubus darbas, kaip jį mėgina įrodyti. Netgi nežinojo tie žmonės, kurie atliks darbus, kur juos yra ir kiek kvadratų. Matot, rozetės kaina ta 2000 litų, tai aš taip maždaug užmečiau, mano čia tokie buvo paskaičiavimas. Tačiau jeigu tiksliai paskaičiuot, tai aš manau, ta rozetė gautus 2 arba 3 brangesnė. Politikas įtarė, kad medžiagos už milijonus traukiamus iš miesto biudžeto gali būti perkamos iš tarybos nario tvarkiečio Vidmanto Japerto statybinių medžiagų parduotuvės. Anot Arvido Mockaus, dabar darbus atliekanti statybinė organizacija Rotonda, pretenduojanti atlikti ir kitus darbus, iš minėto politiko parduotuvės jau pirko remontui reikalingas medžiagas ir įrangą. Kalbų visokių yra, bet aš nepažįstu. Kalbu, kad yra medžiagos tiekamas iš vienos įmonės, kad visą laiką laimi įmonė. Tai tiesa, man labai buvo keista, kai mėginome, kai sakiau, per pasitarimą mūsų partnerių, kur mėginome įsiaiškinti, ar jau laimėtas konkursas, ar ne. Viena darbuotoja sako, kad jau yra laimėtojas, kita sako, kad dar vyks. Paskui skaitome laikraštį, kad jau yra susitarimo būdu laimėtojas tiem darbam atlikti vidaus. Šiaulių miesto savivaldybės statybos skyriaus vadovas ginasi, kad darbų sąmatą skaičiavo ne pagal projektą, mat jo esą net nėra. Net ne pagal tai, kiek kainuoja medžiagos, o pagal nuspėjamas išlaidas. Sunku man komentuoti politikų skaičiavimus. Mes skaičiuojam pagal sustambintus normatyvus, taip kaip priklauso. Ir sudėliojom tiek, kiek yra skaičiuojamoji kaina. Nenorėję viešai kalbėti, statybų žinovai sako, kad tokios situacijos dažnos, kada vidury darbų paprašoma dar pinigų. Mat konkursus laimi, pigiai dirbti pažadėja, o nebegalėdami baigti darbų, prašo papildomų milijonų. Kol miesto biudžete ieškoma pinigų remontui mokyklos, kuri gal net nesurinks reikiamo mokinių skaičiaus, eilėje laukia dar kelios ugdymo įstaigos. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Europos vyrų krepšinio čempionato organizatoriai apsilankę Šiauliuose pastabų praktiškai neturėjo, tačiau darbų dar turi būti atlikta tikrai nemažai. Pirmiausia, reikia pasiruošti gegužės mėnesį vyksiančiam krepšinio komandų atstovų vizitui miesto viešbučiuose. Eurobasket 2011 atstovai apsilankę Šiauliuose įvertino, kaip ruošiamas į artėjančiam Europos vyrų krepšinio čempionatui. Susitikę su miesto savivaldybės meru, svečiai pasidžiaugė, kad sėkmingai sprendžiama svarbiausia problema – baigiama statyti naujas viešbutis žaidėjams. Aš visą laiką labai buvo geros nuomonės ir džiaugiausi, kad Šiaulių yra tokia darbo grupė, nes jie vienas dalykas, jie patys domisi, visko klausia ir to pačiu gavę užduotis labai operatyviai ir greitai reaguoja viską, tai su Šiauliais labai malonu dirbti. Nemažai dar darbų reikia atlikti ir Šiaulių arenoje. Miesto meras tvirtina, kad viskas bus spėta laiku. Faktiškai viskas, kas priklauso organizuoti tarptautinėm varžybom, yra padaryta. Bet Europos krepšinio čempionatui yra keliami specifiniai reikalavimai, tarkim, kamerų gausa, kad būtų stebimos visos vietos matomos. Labai daug bus akredituotų žurnalistų.
Tai turi būti įrengti internetiniai prieimai, elektra privesta, stalai specialūs. Itin didelį dėmesį organizatoriai ruošiasi skirti pramogų zonams, mat bilietai į varžybas jau išpirkti, o aikštelėse prie arenos sportinėmis kovomis dideliuose ekranuose galės grožėtis minios krepšinio aistruolių. Ten bus sukurta puikia atmosfera, praleisti labai puikiai laiką. Mums tai kainuos labai daug pinigų ir pastangų ir darbo. Lengviausia tai jos nedaryti, bet mes tikrai tą darom. Tai yra bus dideli ekranai, bus didelė scena. Mūsų tikslas, kad ten būtų maistas, kad ten būtų pramogos ir, sakykime, vėl mūsų unikalus pasiūlymas, tai yra visose arenose, netgi ten, kur lietuviai nežaidžia. 9 vakare bus rodomos tiesiogiai lietuvių rinktinės rungtynės. Nepaisant sklandaus pasiruošimo čempionatui, Šiauliuose įvairių patikrinimų netrūks ir toliau. Vien gegužę numatyti 2 vizitai. Pirmiausiai apsilankys FIBA atstovai, vėliau miesto viešbučius apžiūrės užsienio komandų atstovai. Vitalis Lebedis, Tomas Mizgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Po žiemos jau tvarkomi sugedę ar sniegą valiusios technikos apgadinti fontanai. Šiuo metu įrenginius prižiūrinčios įmonės darbuotojai remontuoja siurblius ir keičia purkštukus. Miestą gaivinantys fontanai šiemet pradės veikti kiek anksčiau nei įprastai, jau gegužės pirmąją. Miesto fontanai jau ruošiami šiltajam metų sezonui. Fontanus prižiūrinčios įmonės darbuotojai prasitarė, kad šį pavasarį renginiams teks skirti kur kas daugiau dėmesio nei įprastai. Yra tas kas visokias praleidžia, tas visur tokias problemas, tokias smulkmenės čia yra. Turi daryti, tai vis vien iš po žiemos turi pasiruošti, kitam sezonui turi paruošti. Vis vien atsirant tokias atas. Taip, čia visą laiką tai bus. Šiuo metu jau keičiama nusidėvėjusi fontanų įranga, montuojami purkštukai, filtrai. Pasak fontanus prižiūrinčios įmonės atstovų, dalis fontanų apgadinti žiemą valant sniegą. Nuo sniegą valiusios technikos labiausiai nukentėjo pėsčiųjų bulvaro viduryje esantys pelikanai. Biškai apgadintas į pelikaną, ten plokščias, viskas, bet jo plokščias surastas irgi yra. O dėl finansinio aš čia nežinau tų problemų, kaip čia sprendžia savivaldybė, o taip darbai mes jau vyksta tikrai. Čia jau viskas išvalyta praktiškai, galite prie viešbučio pažiūrėti. Bet ten viskas užbetonuota, šiukšlės išrinktas, purkštukus dažą, kur reikėjo kur pavokti, jie tekin galvutės. Manau, turėtų gegužės pirmai būti tvarkoje. Anot Šiaulių miesto savivaldybės administracijos infrastruktūros skyriaus specialistų, šiemet fontanai pradės veikti gerokai anksčiau nei ankstesniais metais, jau gegužės pirmąją. Šiauliuose veiks 6 fontanai. Bulvare – Rūdės, Motinystės, Paukščiai, Pelikanai, pats naujausias tūkstantmečio tiltai ir savivaldybės skverelyje Saulės diskai. Vasarą planuojama paleisti ir fontaną Prūdelyje. Fontanų priežiūrai kiekvieną mėnesį savivaldybė skiria daugiau nei 8000 litų. Aina Valčiukaitė, Tomas Mizgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių apskrities valstybinės mokesčių inspekcijos kieme 1000 origami technika išlankstytų gervių. Tokia idėja kilo įstaigoje praktiką atliekantiems miesto aukštųjų mokyklų studentams. Ne vieną šiaulietį maloniai nustebino šios origami technika išlankstytos gervelės. 1000 gervių išlankstė valstybinėje mokesčių inspekcijoje, šiuo metu praktiką atliekantys studentai iš Šiaulių universiteto, 2 kolegijų ir profesinio rengimo centro. Viskas prasidėjo nuo žodžio gervelė kažkieno pasakyto ir juo labiau sutapo įvykiai visus sukrėti Japonijoje. Na, o kadangi vyksta deklaravimas pajamų ir turto, pas mus apsilanko labai daug žmonių, tai studentai ir paskaičiavo, kad deklaracijų, kurios pateikiamos elektroniniu būdu, visuomet yra 1000 arba daugiau. 1000 vėjyje siūbuojančių gervių ne vienam primena ir jau seniai sklandančią legendą. Pasak senovinės japonų legendos, kiekvienam origami techniką išlankščiusiam tokią gervelę bus išpildytas vienas, net ir pats neįtikimiausias noras. Dangaus mėlynumo spalvos gervės atspindi ir jas lankščiusio 21 studento norus. Be to, pasak valstybinės mokesčių inspekcijos atstovų, taip siekiama praskaidrinti ir įstaigos klientų nuotaiką. Tokia iniciatyva kilo iš jaunų žmonių ir jie išlankstė šitas gerveles. Aišku, jie sudėdami ir savo norą sėkmingai parašyti ir apginti savo baigiamuosius darbus. O tuo pačiu tai kaip ir visų mūsų palinkėjimas tiek studentų, tiek mūsų čia dirbančių artėjančių švenčių proga. Tokia idėja įgyvendinti prireikė nemažai laiko. Gervių lankstymui sunaudota 1000 spalvotų A4 formato popieriaus lapų.
Vėjyje siūbuojančios gervelės miesto gyventojus džiugins per artėjančias šventes. Jas nukabinti planuojama, kai baigsis gyventojų pajamų ir turto deklaravimas gegužės antraje. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Ačiū už dėmesį, man belieka jums palinkėti puikaus šventų Velykų savaitgalio, o visai netrukus jūsų dėmesiu Šiaulių vyskupo sveikinimas. Mėlyje Šiaulių krašto žmonės, šiandien didysis penktadienis, visa žmonija susitelkė prie kryžiaus. Kada mes skaitome šventąjį raštą, mes giliai pamastome apie viešpaties žodžius. Nėra didesnės meilės, kaip gyvybę už draugus atiduoti. Viešpats Jėzus atiduoda gyvybę už mus visus. Ir mes skaitome Evangelijoje, kad dangaus tėvas taip pamilo pasaulį, jog atidavė vienatinį savo sūnų, kad kiekvienas, kuris jį tiki, nepražūtų, bet turėtų amžinai gyvenimą. Atrodo tai neįtikėtina ir nesuprantama, kaip dangaus tėvas mylėdamas atiduoda savo sūnų kančiai ir mirčiai ant kryžiaus. Tačiau ši mirtis yra nuodėmės nugalėjimas, tai yra atpirkimo valanda, tai yra išsipildymas to, ką troško įvykdyti dangaus tėvas ir Jėzus Kristus mirdamas ant kryžiaus ištarė atliktą išsipildė. Jis ėjo į šią valandą su meile, žinodamas, jog išgelbsti žmoniją iš nuodėmės vergijos. Tai yra meilės pergalė. Ir šiandien, žvelgdami iš didžiojo penktadienio, eidami toliau, mes susitinkame išganytoje, kuris nugalėjęs mirtį prisikelia gyvenimo tikroviai. Ir jau Velykų rytą mes džiaugiamės Kristaus pergalę prieš nuodėmę ir mirtį. Todėl džiugiai sveikinu visus ir ištariu tą nuostabų aleliuja, kuris skambės visose bažnyčiose, visame pasaulyje. Ir džiugus Velykų varpai visus kvies į maldą, į naują gyvenimą. Tegul prisikėlimo rytas visus pradžiugina. Visiems teikia vilties, kad ir mes užmerkę akis žemėj, visi prisikelsime nesibaigiančio amžino gyvenimo tikroviai. Tai yra pati džiugioji ir linksmoji Evangelijos naujiena. Priimkime ją, gyvenkime jos šviesoje, kad mūsų gyvenimas būtų taurus, kilnus, džiugus ir šventas, o prisikėlimo rytas teiktų mums visiems viltį į naujojo gyvenimo ateitį. Te laimina jis Dievas. Džiugių šventų Velykų. Labas vakaras. Jau kitą pirmadienį, gegužės antrą dieną, akordeono muzikos gerbėjai turės progą pasiklausyti įspūdingo koncerto. Šiaulių filharmonijoje koncertą šiauliečiams dovanos mūsų miesto pasididžiavimas vienas garsiausių akordeono virtuozų Martynas Levickis. Draugė su žyme Lietuvos pianiste Aleksandra Žvirblyte ir jos sūnumi Pauliumi Anderson. Taigi šį vakar sveikinamės su Martynu Levickiu. Labas vakaras, Martynai. Labas vakaras. Taigi, kol kas tik labai trumpai pristačiau koncertą ir kiek žinau, jis bus truputėlį kitoks, negu turėjo būti, tai papasakok viską nuo iki. Iš ties, kaip visada gyvenime, visada reikia pritaikyti, pakoreguoti tam tikrus dalykus ir dėl tam tikrų aplinkybių. Šis koncertas, aišku, žinoma, įvyks, aš jame grosiu, bet Rimanto Vingro tame koncerte mes šį kartą neišgirsime. Galbūt kitą kartą, bet šį koncertą, gegužės antrą dieną, aš grosiu savo solinį rečitalį ir kartu jame pasirodys puikus Lietuvos pianistai Aleksandra Žvirblytė ir jos sūnus Paulius Anderson. Na ir aišku, įdomi programa, kokius kūrinius išgirs gerbėjai, prijaučiantys, mėgėjai ir visi, kas apsilankys koncerte. Iš ties man yra be galo malonu ir aš didžiuojasi tuo, kad šį kartą galėsiu
šiame koncerte pagroti šiek tiek rimtesnės muzikos, šiek tiek sunkesnės muzikos, bet ne mažiau įdomios ir intriguojančios. Ir tikiuosi, kad savo klausytojų rato aš nenuvilsiu ir viskas bus labai gerai. Na, tada autoriai? Autoriai. Iš tiesų, kaip visada, labai mėgstu pasakyti, kad koncerte skambės nuo baroko iki šiuolaikinės muzikos. Taip, kad šį kartą aš nevengsiu groti nei Bacho, nei Skarlačio. Ir keliausim tą kelionę iki pačių laikų muzikos, iki skandinavų šiuolaikinės akordeono originaliosios kompozicijos. Žodžiu, girdėsim ir to vadinamo avangardo truputį. Būtinai, bet to avangardo apsieiti neįmanoma, nes vis dėlto tai aš studijuoju Londone. Na, tiesą pasakius, senokai mes tave bematėm po ilgokos pertraukos, girdėsim koncertą. Tai aišku, norisi klausti, kokiegi ateities planai, kada vėl grįši su nauja programa galbūt. Planų yra dabar šiuo metu visai nemažai ir tikiuosi, kad vasarą man pavyks ganėtinai ilgą laiką pabūti Lietuvoje ir pakoncertuoti. Ir jau yra keletas labai svarbių festivalių ir koncertų numatyta ir suplanuota, kur aš pristatysiu atnaujintą savo programą, kurio taip pat bus nemažai avangardo, nes aš stengiuosi vis dėlto ugdyti savo publiką tuo labai gražiu keliu, po truputėlį pripratinant, prisijaukinant. Ir tikiuosi, kad tie koncertai vis dėlto vystysis ir toliau, ir Lietuvoje koncertuoti man yra be galo malonu, ir aš žinau, kad aš turiu tokį puikų klausytojų ratą. Šiaip net ir tau negrįžus, aišku, vis girdim kartas nuo karto, tai tame konkurse, tai kitame konkurse laimėjai, gal dabar yra kažkokių planų, kur žaidi dalyvauti, kažkokiame konkurse, festivalyje. Iš ties po laimėjimo pasaulyje konkurse atsirado nemažai pasiūlymų ir kvietimų. Bet kol kas aš juos žiūriu ganėtinai atsainiai, todėl kad visi tokie skraidimai, koncertai ir konkursai ir visi dalyvavimai atima nemažai laiko. Dėl to aš esu patenkintas, bet vis dėlto reikia ir to laiko, kai tu sėdi užsidaręs kambarėlyje ir gražiai atidirbi tą programą, kad galėtum po kokių metų kitų pasirodyti vėl ir sublizgėti. Tai aš tikiuosi, kad pavyks greitai tą naują programą padaryti ir aš galėsiu toliau vėl dalyvauti kažkur. Nežinau, ar čia išduosiu paslaptį, ar galbūt jau kažkas tai žino, vis pakalbėdavai apie savo kompaktinę plokštelę. Ar šitie planai, jie jau juda į priekį? Šitie planai po truputėlį juda į priekį, vis dėlto kaip Lietuvos talentų nugalėtojas, aš labai norėčiau išleisti plokštelę ir būtent tokio stiliaus plokštelę, kokią muziką aš grojau tame šou. Bet aš manyčiau, kad laiku einant, aš labai norėčiau išvysti ir išgirsti savo paties kompaktinį diską, kuriame skambėtų ta muzika, kuri iš tiesų yra artimiausia man. Nors aš neneigiu nei vienos muzikos, ta prasme visi stiliai man yra artimi. Tačiau šiuo metu artimiausias planas yra turėti tokios labiau populiariosios muzikos kompaktinį diską. Tai kada? Kada jau? Kada aš tikiuosi, čia ne nuo manęs vieno priklauso, bet aš tikiuosi, kad vasaros eigoje jis jau turėtų atsirasti. Nes vis dėlto įrašai vyksta Lietuvoje, o aš Lietuvoje ganėtinai retai būnu ir kai būnu, labai daug veiklos yra, todėl, nežinau, žiūrėsim, planuosim. Na ką, plokštelės dar truputėlį teks palaukti, o kol kas priminkim dar kartą apie koncertą. Kur ir kada reikėtų ateiti tavo gerbėjams? Taigi, mėlėjai, mano klausytojai ir gerbėjai, aš jūs visus kviečiu. Kitą pirmadienį, gegužės antrąją dieną, Šiaulių filharmonijoje 18 valandą susitikti su manim bei puikiais Lietuvos pianistais ir pasiklausyti, tikiuosi, visai neblogos muzikos. Iki pasimatymo. Trumpas šventinio savaitgalio renginių anonsas. Rytoj, balandžio 23 dieną, mūsų mieste tęsiasi tarptautinis medijų meno festivalis Enter. Šiaulių dailės galerijoje 12 valandą prasideda Enter konkursas. Tarptautinė konkursinė trumpametražių meninių filmų peržiūra ir nugalėtojų apdovanojimai. 16 valandą Enter studijos. Diskusija medijų meno studijų perspektyvos Lietuvoje ir užsienyje. Dalyvauja Povilas Uogintas, Geistė Marija Kinčinaitytė, Lina Rukevičiūtė, Rimantas Plungė, Vytautas Žalys, Alvydas Lukys. Festivalį triukšmingai baigs Enter Party, pradžia 22 valandą Elnio fabriko patalpose.
Antrąją šventų Velykų dieną, pirmadienį, prasideda tradicinis kasmetinis Šiaulių tarptautinis velykinis muzikos festivalis Resurrexit. Festivalio atidarimo koncertas Šiaulių šventųjų apaštalų Petro ir Pauliaus katedroje 18 valandą. Koncertuoja Šiaulių valstybinis kamerinis choras Polifonija, Saulius Šiaučiulis fortepijonas, Romaldas Lukošius fortepijonas, Romas Grigaitis kontrabosas, Mykolas Eiva mušamieji, diriguoja Vytautas Miškinis. Tiek kultūros naujienų šį vakarą. Šiltų, saulėtų, margų jums šventų Velykų. Akcinė bendrovė Šiaulių energija informuoja, kad balandžio 26-27 dienomis Gruždžių katilinės, balandžio 28-29 dienomis Šilėnų katilinės šilumos tinkluose bus atliekami šiluminių trasų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos trasose bus padidintas slėgis, kuris pavojingas vidaus šildymo sistemoms, todėl minėtų laikotarpių gyventojai prašomi užtikrinti patikimą visų vidaus šildymo sistemų ir įrengimų atjungimą, uždarant po dvi sklendes paduodamojoje ir grįžtamojoje linijose, tarp jų atidarant drenažinius ventilius. Jei yra praleidimas, šildymo sistemas reikėtų atjungti aklėmis. Minėtomis dienomis nebus tiekiama šilumos energija. Jūsų tikslas – augintinio komfortas? Ruvera pristato natūralius ir jūsų augintiniams draugiškus šampūnus. Biopet – ne tik švelniems ir šiurkštiems kailiukams, bet ir kitoms gauruotoms problemams spręsti. Biopet – vardan tikros draugystės. Ketvirtadienį vakare Šiauliuose architektų ir Jablonskio gatvių sankryžoje susidūrė du automobiliai. Sužalota 17-metė keleivė. Pirminiais duomenimis avarijos kaltininkas automobilį BMW 316 vairavęs 20-metis. Sukdamas į kairę, vaikinas nepraleido priešpriešiais tiesiai važiavusio kito BMW markės automobilio. 20-metis teigė, kad į sankryžą įvažiavo jau mirksint žaliam šviesoforo signalui, kad iš priekio atvažiuoja automobilis vairuotojas nepastebėjo. Po susidūrimo 20-mečio mašina užsidegė, ją užgesino eismo įvykio dalyviai. Kita mašina po smūgio nulėkė nuo kelio ir rėžėsi į apšvietimo stulpą. Per avariją nukentėjo 17-metė keleivė. Mergina dėl stuburo ir kaklo sužeidimo paguldyta į ligoninę. Į policiją kreipėsi apkandžiotas advokato padėjėjas. 37-erių teisininkas nukentėjo teisme per skirybų bylos svarstymo pertrauką. Byla svarstyta Šiaulių miesto apylinkės teisme. 43-jų vyriškis, besiskiriantis su sutuoktine, per pertrauką susipyko su žmona, su jos advokato padėjėju ir neva tada per konfliktą įkando jam į nosį. Po pertraukos byla buvo svarstoma toliau. Apkandžiotas teisininkas į medikus tą dieną nesikreipė. Agresyvus vyriškis neva jau buvo nubaustas už smurtą prieš žmoną. Ieškote buto, namo ar žemės sklypo? Nekilnojamojo turto agentūra Land Sales suranda, pasiūlo ir neapilė. Perkame, parduodame, tarpininkaujame nuomojant. Land Sale – visada rasime geriausią sprendimą. Mus rasite ir Vilniuje, Švitrigailos gatvė 7. Atsakomose LKL čempionato ketvirtfinalio rungtynėse Šiaulių krepšininkai antrą kartą nusileido Utenos Juventus komandai ir pirmą kartą per pastaruosius 12 sezonų nepateko į pusfinalį. Utenoje vykusiose varžybose šiauliečiams buvo būtina pergalė, nes pirmoje dvikoje stipresni buvo Juventus krepšininkai. Atsakomosios rungtynės prasidėjo.